Šiandienos laidoje susipažinsime su viena savičiausių ir unikaliausių dailės šaka – tautodailė. Tautodailė svarbi kiekvienos etnokultūros, tautos dvasinės ir materialinės kultūros dalis. Kas yra tas tautodailės menas, kokia jo reikšmė mūsų kultūrai? Į šiuos klausimus atsakymus pateikia menotyrininkas Vytenis Rimkus. Tautodailė, žinot, čia vienu žodžiu nelabai pasakysime. Pats terminas kol kas yra irgi gana diskusinis, kadangi čia turime galvoje liaudės menas, valstiečių menas, tautodailė, paprastų žmonių menas, laisvalaikio, mėgėjų menas, viskas sutelpa į šitą labai plačios apimties sąvoką. Ir toliau yra tradicinis liaudės menas arba tautodailė ir šiuolaikinis, kuris irgi gerokai skiriasi. Na, o jeigu taip apibrėžti, kad šiek tiek suvokti, kas tai yra, apie ką kalba, tai tautodailė yra meninė, visa meninė kūryba, kuriama neprofesionalų, specialiai tam darbui nepasiruošusių žmonių. Tačiau taip pat ta riba sunkiai nustatoma ir tautodailė su profesionaliuoju menu visada persipina. Yra daug reiškinių, kuriuos net nelabai galėtume priskirti tai ar tai grupė, o galbūt tai ir nėra būtina. Šiuolaikinė tautodailė, tai, kas šiandien daroma, mano nuomonė, susideda iš kelių tokių grupių. Pirmiausia, tai tradicinis liaudės menas, atėjęs iš praeities, išsaugantis ir savo raiškos formas, ir labai svarbu funkcionavimo formas, kur ir kaip atlieka. Tas tradicinis liaudės menas šiuo metu šiandienai dažnai pereina iš praktinės paskirties į dekoratyvinę. Na, sakysime, keramika, puodai, ąsočiai. Juk dabar labai dažnai arba tos vazos keramikinės jau nebėra naudojamos kaip ūkija, kaip indas pieno ūkio priemonė būtina, o tiesiog eina, kaip gražus daiktas, kaip paveikslas stovi ten spintoje ar ant stalo kampe. Kita funkcija atsiranda. Lygiai taip pat kaip medinės klumpės. Gi dabar aš neįsivaizduoju, kad čia mėsė kas nors praktiškai išeitų į gatves barškindamas, taip kaip Žemaitijos kaime būdavo brendama per purvyną. O klumpės gaminamos retkarčiais, tai scenoj pasirodyti, taip, scenoj, o po to galbūt irgi gražiam kamputį padėta, kaip koks tai. Tai tradicinis. Tačiau šalia to tradicinio meno visus ir šiuolaikinis liaudės menas, per įnas daugiausiai vaizduojamąją sferą, tai būtų tapyba, sakysim, tokie paveiksliniai karpiniai. Atsiranda ir tokie kaip verbos, sakysim, vien iš Vilniaus apylinkių pasklido po visą Lietuvą. Naujos medžiagos, plastmasės, stiklas ateina į liaudės meno erdvę, tautodailininkai. Tai tradicija, kas tai yra tradicija? Tradicija ne tik tas, kas iš praeities ateina, bet tradicija kūrima ir šiandieną. Kažkas tai visiškai naujo. Po kiek tai laiko, po kelių metų, gal jau ir taps tradicija, naujoji tradicija. Apskritai, aš turiu tokią nuomonę. Nežinau, kaip kad tas žmogus, kuris ar laisvalaikio, ar šiaip kūrė kažką, padaro kažką gražaus, jis šiek tiek geresnis negu kiti. Šiek tiek, kadangi savo veikla jis ne tik pats save kaip tai realizuoja, bet ir prisideda prie visos aplinkos galbūt šiokio tokio pagerėjimo, ar kaip čia pasakius. Nu, žinoma, tautodailė yra susijusi ir su ekonomikos klausimais. Dalis tautodailininkų, taip sakant, kurie pereina jau visai į tą sferą, yra suinteresuoti, kad jų gaminiai, sakysime, būtų, realizuojami, būtų perkami, būtų reikalingi žmonėms. Tai vat čia irgi susipina dvi tokios problemos. Grinai savo poreikių tenkinimas laisvalaikio metu, ir tam tikras ekonominis aspektas, jis egzistuoja. Ir tradiciniame mene, puodžiai, sakysim, jie žiedė puodus, vežė į turgų, pardavinėjo ir iš to gyveno.
drožėjai mažiau, bet to dievukų drožėjai buvo tokie profesionalūs tautodailininkai, kurie drožė dievukus ir per atlaidus pardavinėjo. Ir buvo drožėjai, kurie tik laisvalaikiu, sako, išdrožinėjo ten prieverstę gražią savo mergaitę padovanoti, jau čia be ekonominių tokių siekių. Taip, kad tai labai plačios apimties meninė veikla. Į jos sferą dargi įeina ir jaunimo kūryba, ir vaikų kūryba. Kartais irgi ten įsikomponuoja kaip tam tikras tautodailės klodas. Vienu žodžiu, tautodailė reikalauja ir organizuotumo. Yra tautodailininkų sąjunga, kitos organizacijos, kurios organizuoja parodas. Tarp kitko, tautodailės parodos šiuo metu yra pačios lankomiausios iš visų kitų dailės parodų. Todėl, kad ir atskiri lankytojai, žmogus atėjęs į tautodailės parodą, jis ten pasijaučia kaip savas, pasižiūri, ir aš galiu tai padaryti, o gal ir pradėsiu daryti. Dažnas žiūrovas atranda pats save ten. Todėl jų reikšmė, aš sakyčiau, kultūros erdvė yra labai didelė. Yra labai didelė, o išeidamos į užsienį, į kitas šalis, jos irgi liūdė, sakysim, lietuvių tautos mentalitetą, ar kaip čia pasakius, savitumą, savitą požiūrį gyvenimą, į meną, į grožį. Aiškiausiai ir išsamiausiai tautodailės situaciją Šiauliuose gali pristatyti Tautodailininkų sąjungos Šiaulių skyriaus pirmininkė Laima Kelmelienė. Lietuvos Tautodailininkų sąjunga kitais metais minės savo kūrybinės veiklos 40-metį. Tai kas tai yra Tautodailininkų sąjunga ir koks tos sąjungos pagrindinis tikslas? Tai yra propaguoti tautodailės tradicijas, perduoti iš kartos į kartą ir apjungti tautodailininkus bendrai kūrybiniai veiklai. Ir kaip mes tai darom? Mes tai darom per amatų šventes, per parodas, per įvairias konferencijas, per kūrybinės stovyklas, seminarus. Ir tautodailės organizacija, tautodailininkų sąjunga perėmė visą kūrybinę patirtį, palikimą iš liaudies meno draugijos, kuri buvo įkurta 1966 metais. Tokie meno padaliniai prieš 1966 metus, apie 60-uosius metus, kiekvienam didesniam Lietuvos mieste pradėjo kurtis prie muziejų. Ir neišimtis ir Šiauliuose, prie Šiaulių Aušros muziejaus įsikūrė liaudės menininkų padalinys, kurie pradėjo rengti parodas, dalyvauti šventėse ir įnešė didelį indėlį į miesto tokį kultūrinį gyvenimą savo dalyvavimu parodomis. Iš viso Lietuvos tautodailininkų sąjungoje yra per 3000 narių. Kiekvienam didesniam Lietuvos mieste yra įsikūrusios tautodailininkų bendrijos arba skyriai. Yra Vilniaus bendrija, Kauno bendrija, Žemaitijos skyrius, Panevėžio skyrius, Šiaulių, Dzūkijos ir, man atrodo, visus išvardinau mūsų. Šiaulių skyrius vienyje per arti 400 narių. Ir tas nėra pastovus skaičius, kad tai 400, kad jis yra kintantis, nes kiekvienais metais į mūsų organizaciją įstoja apie 20 naujų narių ir be abejo, kad ir labai liūdna, bet tautodailininkų dalis išeina anapilin. Ir tai vat ir apie tautodailininkų organizaciją. Ką mes veikiam? Kokiuose mes rytyse kūrėm? Tai, kad tai kūrėme vaizduojamosios ir taikomosios dailės srityse. Mes drožiam medį, skulptūras, tašom akmenį, akmeninės skulptūras, tekstilininkės yra, kurios siuvinėja, audžia, siuva. Yra pinėjai, kurie pina iš vitelių, iš šiaudų.
keramikai lipdo švilpynės, puodus, žiedžia įvairiausias vazas. Yra meninio metalo apdirbimo meistrai, gintaro apdirbėjai. Taip kad mūsų kūrybinės dailės rytis yra labai įvairios ir ta kūryba, nesakyčiau, kad apsiriboja vien va tom sritim, be kuriant atsiranda naujų minčių, naujų idėjų ir žiūrėk, ir dar atsiranda, sakykime, kūryba iš visai netikėtų medžiagų, iš, sakykime, iš kokių tai plunksnų, floristiniai paveikslai atsiranda dirbiniai iš plaukų, atsiranda visai netikėti darbai. Tai vat, labai, labai mūsų ta kūryba įvairia pusė yra. Nei viena didesnė Šiaulių miesto šventė neapsieina be liaudės meistrų dalyvavimo. Jų darbai žavi, nes jose atsispindi mūsų senosios tradicijos, senolių protėvių dvasia. Vienas iš tokių tautodailininkų, kuriam labai svarbu tradicijų saugojimas, yra Albertas Martinaitis. Nuo ko prasidėjo jo meninis kelias, kas jį paskatino susidomėti liaudės menu, pasakoja pats menininkas. Pirmoji mokytoja mama buvo Kelmės rajone, o gal dar ir senelis, kurio neprisimenu. Jis buvo smuikininkas ir muzikos instrumentų gamintojas, ir smuikus darė, ir basedlas darė. Ir jis Sibirė, kai buvom, jis pasisidinęs mane ant kelių, grodavo smuiku. Va, tai ta muzika kažkaip įsirašo, matyt, vaikams į smegenis, į protą, į širdį, ir jie kažkada gali vienai par kitai pasireikšti. O kai jau buvau maždaug pradinukas, tai kaime gyvenom ir mokiaus pradiniai mokykloj, tai kažkaip mama pratino šaukštus drožti, skatino, paskui visokias ten namų rakandus, ten rūbus, spintai pakabas ir panašius dalykus. Ir netgi man mokėdavo, kaip sakyti, šiuolaikiniais žodžiais, honorarus mokėdavo už šaukštą, už tos pakabas pagamintas. Ir aš gavęs tų kapeikėlių, ten važiuodavau į Kelmę ir nusipirkdavau ledų ir pašaudydavau tyrės su pneumatiniu šautuvu. Mokykloje vėl kažkiek buvo, ypač pradiniai mokykloje buvo tokių galimybių, ir aštuonmetėj mokykloje buvo, bet jau viduriniai mokykloje tie reikalai jau pasibaigė kažkaip. Ten niekam nieko pradėjo nebereikėti. O dar vėliau pradėjau dirbti tokioj hidrogeologijoje ekspedicijoje, ir ten vėl tokios naktys prie staklių budėjimo, ir reikia kažkaip laiką praleisti, ir ten pratęsiau tą mamos mokyklą. Visokie šaukštų darymai, visokie indų darymai, nuotraukų rėmelių darymai, ir paskui įmonėje susiorganizavo tokia vos ne liaudės meno parodos, ir darėm gal kokias tris tokias parodas ten, ir susirado gal kokie 20 žmonių nedideliai įmonėje, kurie vienai par kitaip kažko užsiminėdavo, ar tai mezgė, ar audė, ir galų gale prie to prisijungė netgi ir visokie ten gėlininkai ir taip toliau. Reiškia, tai nu, davė tam tikrą impulsą tokia pavienių žmonių kažkokia kūryba. Paskui atsiranda kažkoks organizatorius ir išsivystė viskas. O paskui visiškas atsitiktinumas, kad į darbą atnešė žmogus porą akmenkalio įrankių, kaltukų. Ir sakė, tu esi kalvis, tu, sako, žinai, kas čia per kaltai, tau jie galbūt pravers, sako, aš nežinau, sako, kažkas akmenis kalinėjo ir pametė tos kaltus. Ir aš tada pradėjau tą akmenį kalinėti ir pakalinėjau kažkokių ten žmogelių galvų, ir patekau parodas ir pamažiukais ten atėjau į tautodailininkų sąjungą kaip akmenkalys. Nors dabar su akmenim nelabai, gal išskyrus Liaudanskio reiškia jubiliejinių metų šitą seminarą Kelmėj, buvo susirinkę vėl žmonės, kurie pažinojo akmenkalių patriarchą, susirinkom tie visi, kurie kartu su juo dirbom, draugavom, gyvenom, ir Kelmėj palikom po vieną darbą. Ten berods 5 mes buvom, ar 6 dabar neprisimenu, ten vienas vis kažkaip tai pabėgdavo. Tai va, ir ta akmenkalyba tokia buvo. O šiaip tai dabar daugiausiai dirbu su
muzikos instrumentais ir mano sūnus man talkininkauja, dabar jie jau yra studentai, vienas sūnus jau yra irgi tautodailininkas, jau turi, reiškia, pažymėjimą. Nu, jie studijuoja, jie meistrauja, vienas šiek tiek dar neįgudęs per daug, tai jis būgnus skobė, tokius jau sunkiausius darbus dirba, o kitas tai jau ir kanklės savarankiškai padaro. Tai čia jiems jau yra, kaip sakant, galimybė išgyventi Lietuvoje, kad nereikėtų važiuoti kokią nors Airiją ar į Vokietiją kur nors. Tai jie ištveria tuos metus Lietuvoje be emigracijos, reiškia, tas yra labai gerai. Šiuo metu susidomėjimas tautodailės menu parodomis gan didelis. Iš kur jis kyla? Tautodailininkų menas yra galbūt labiau suprantamas paprastam žmogui. Nes yra, sakykime, profesionalai dailininkai ir paprastas žmogus priėjęs, jis paprasčiausiai bijo tų pasakyti savo nuomonę apie tuos kūrinius, nes nežino, ar tas kūrinys iš tikrųjų yra vertybė, ar jis yra paprasčiausias kičas. Jis nežino ir jam, nu, kaip ir bažnyčia nuėjus, pavyzdžiui, nemoki poterių, nežinai, kada atsiklaupti, atsistoti irgi jauties nepatogiai. Tai panašiai yra su toms, sakyčiau, profesionalių dailininkų parodom. O į liaudės meistrų, į tautodailininkų parodą atėjęs, ten jokių problemų nėra. Ten viskas yra labai aišku, naivu, primityvu, suprantama ir dėl to turbūt žmonės drąsiai tokias parodas ir eina. Albertas Martinaitis visada pilnas užmojų ir sumanimų. Net ir dabar jau galvoja, kaip švęsime užgavinės. Kokius darbus šiai šventei paruošti? Dabar galvoju jau apie tai, kaip švęsim užgavinės kitais metais. Labai reikia pasistengti Šiaulių visuomeniai, Šiaulių elitui, prisidirbti darbelių, kad paskui, reiškia, būtų į ką pasižiūrėti per užgavinės. Labai maloniai kviečiu visus prisidirbti iki tiek, kad verta būtų drožti naujas kaukės, nes jau šitos kaukės, kurias iki šiol rodėm, jau žmonėm kaip ir gal nusibodo. Va, toliau galvojam apie tai, kaip toliau pratęsti bendradarbiavimą su Vokietijos miestu, nes beprotiškai patiko ir vokiečiams, ir maestro Gerulaičiui, ir šiauliečiams ta mūsų akcija Vandentikio bokšto kemelyje. Yra naujų idėjų ir mes čia bendrom jėgom bandysim apibendrinti viską, sukristalizuoti ir materializuoti, kaip moksliškai išnekant. O kas toliau? Toliau, aišku, visi tie nauji pastebėjimai, kurie buvo per Baltų vienybės dieną, aišku, jie irgi paskatino mane komplektuoti senoviškus daiktus, sakykime, keptuvės, patrankų gilzės ir panašius skambančius daiktus, ir kurti iš jų kažkokius tai įspūdingus muzikos instrumentus. Jie labai pigus, bet vaikam daro labai didelį poveikį. Aišku, visko čia nenuspėsi, nesužiūrėsi, gyvenimas eina, padiktuoja, atsiranda kažkokių pasiūlymų ir čia pastoviai yra taip, kad nors Lietuva yra projektų rašymo respublika, bet pastoviai gyvenu kaip gaisrininkas ir pastoviai reikia lėkti kažkur gaisrus gesinti, kažkas atsibunda per dvi savaitės, reikia lėkti kažkam seminarė ten kažką parodyti, kažką pranešimą perskaityti ir panašiai, tai čia per daug įsijausti tikrai nenoriu. Labai badauju, nes nebepadainuoju kažkaip su savo kolegoms, draugais. Buvo toks laikas, kai 5-6 vyrai sutraukdom dainas, kad tiesiog visi susigraudendavo, dabar tokių galimybių kaip ir nėra. Labai retai pasitaiko, kad taip vyriškai sudainuotumėm. Čia jau, kaip sakant, jau šiais laikais sudėtinga. Žmonės išlakstė į visus Lietuvos galus, va, tai čia sunkoka. Įdomu, kas tik tautodailės meną atvedė ir kitą žymų šiaulietį, medžio drožėją Kęstutį Samalionį. Viskas prasidėjo nuo mokyklos. Nusprendžiau darbuotis mokykloje ir direktorius pasikvietęs tiesiai šviesiai pasakė. Buvo prieš tai jūsų kolega, kuris turėjo medžio drožybos būrelį. Reikia
tą būrelį toliau vesti, dirbti su vaikais, kažką tai drožti. O pedagoginėm institute per darbų pamokas buvau tik tekinis, tekinimo staklėm, lėkštės. Drožti net nebuvau bandęs. Pieždavau, tapydavau, gal daugiau, buvo maloniau prie širdies toks darbelis, tačiau kai susidūriau su vaikais, o paprasčiausiai sarmata, kad vaikai žino ir moka daugiau nei aš. Todėl sėdėdavom kartu, sėdėdavau vienas, studijuodavau raštus visus, drožybos elementus, įrankius, kurių neįsivaizdavau, kokie gali būti, kokias funkcijas su jais galima atlikti. Po truputį savarankiškai įsijungiau į tą darbą, pakvietė į parodą, sudalyvavom su vaikais, po to drąsiau pasidarė ir vienas ėmiau dalyvauti parodose. Nu, kaip draugai klausė, kaip nusiritai iki tokio gyvenimo, kad pradėjai draugą. Norint geriau susipažinti su šio tautodailininko kūryba, pakanka tiesiog apsilankyti Šiaulių miesto Beržinėlio parke, kur stovi įspūdingi jo medžio darbai. Tų darbų labai daug numatyta yra, tačiau ar viską išeis įgyvendyti, sunku pasakyti. Šiais metais labai tokio didelio projektėlio ėmiausi. Čia paskatino taip pat tautodailė, miesto vyriausias dizaineris Puronas ir savivaldybės vyrai sugalvojo papuošti Beržinėlio parką, sutvarkyti, padaryti vaikams mėgiamą vietą žaidynių. Gerbiamas Sartauskas buvo išvykęs į užsienį ir parsivežė gan tokią neblogą mintį, kad Beržinėlio parke pastatyti keletą erdvinių skulptūrų, kurios būtų gan masyvios, ant jų būtų galima gal ant kai kurių ir užlipti, kurias nebūtų galima taip greitai sulaužyti. Ir kilo tokia mintis pastatyti 5 erdvinės skulptūras, kurios tikrai yra, iki šiol man neteko tokių daryti, tai matmenis gautųsi kažkur tai 5 metrai ant 7 metrų, jau gan masyvios. Ir šią vasarą ėmėmės va, tokių darbų su kolegom, pastatėm šias skulptūras, padarėm suolelius, pasiruošėm medieną dar truputį kitiems metams, norim vaikams padaryti gal vieną kitą smėlio dėžutę, norim padaryti kelias pavėsinės, turi išdygti žiogas 6 metrų ilgio. Daug tų planų tarsimės kitiems metams, čia glaudžiai bendradarbiaujam su savivaldybės vyrais, žiūrėsim, kiek bus skiriama tam lėšų. Medienos yra daug privežta ir bandysim visą medieną apdirbti, padaryti vaikam kažkokias tai supines, laipines padaryti. Yra jau ir eskizėliai paruošti, ir mintis tokios sudėliotos, kaip mum pavyks, parodys, aišku, darbų pabaiga, o kol kas gan neblogai kyla, per vienus metus labai daug padaryta yra. Ir tikrai vaikai patenkinti. Lietuvių tautodailė turi ne tik daug bendra su kaimyninių tautų liaudės menu, bet ir nemažai regioninių skirtybių bei savitumo. Ką jau kalbėti, jei lygintume su tolimesnėmis šalimis? Čia gal reikėtų bandyti palyginti mūsų tautodailės tuos darbelius. Aš kaip pats esu medžio drožėjas, skulptorius, tai man gal daugiau prie dūšios artesnis medis yra. Todėl tokį pavyzdėlį gal pateiksiu. Buvom išvežę darbelius į Prancūziją. Ir prancūzai tikrai buvo didelis susidomėjimas tais darbeliais, tačiau jie priejo vienos išvados. Kam jūs drožėt tokius darbus, kur galima pasiimti lentą, padaryti presą ir prištampuoti jų, kad ir prieverpščių.
kam tiek daug darbo įdėti. Jie neįsivaizduoja, kas yra prieverpstė. Labai daug reikėjo aiškinti ir nuvežus dovanų, aiškinti, kur tą dovaną, ar į spintą dedama, ar ant sienos kabinama. Jie va tokio dalyko nelabai įsivaizduoja. Pas mus prieverpstė jau kaip tautos gal simbolis toks gaunas. Čia ir mokyklose aiškinama. Dabar tie patys darbai nuo kitų šalių, paimkim labai populiarų rūpintojėlį. Yra rūpintojėlių labai daug, visi skirtingi, netgi toj pačioj Lietuvoje yra žemaitiškas rūpintojėlis, yra lietuviškas, jau vidurio Lietuvos daugiau gal, yra lenkiški, yra vokiški. Ir kai paprašo kas nors nudrožti rūpintojėlį, visada klausi, kokį nori. Jie neįsivaizduoja, kad yra daug tų rūpintojėlių. Netgi tam pačiam rūpintojėliu yra dedamas spigliuotas škiečių vainikas ir jis prilyginamas kaip Kristui. Tačiau grinai lietuviškas rūpintojėlis yra nuogas, persimetęs skraistę ant savęs. Lenkų rūpintojėlis jau ranka yra nepadėta ant kelio, bet atversta. Tai yra kaip išmaldos prašymas kažkoks buvo. Vokiečių rūpintojėlis, kuris tikriausiai daugiausiai yra paplytęs, tai su ilga apranga. Ir tuo tie rūpintojėliai skiriasi nuo mūsų šalių. Tačiau ne kiekvienas žino, kad lietuviškas rūpintojėlis tikrai yra apsinuoginęs. Tai va tie darbeliai ir skiriasi vienas nuo kito ir šalių. Tie darbeliai taip pat turi savo savitumo, kaip ir lietuviški. Mūsų gal audėjos daugiau pasakytų apie juostų pinimą, apie kažkokius tai užtiesalus, kurie turi grinai lietuvišką raštą, taip kaip ir tos pačios prieverpstės, turi savo raštos reikšmę, turi savo simbolius kažkokius, ką nori žmogus pavaizduoti droždamas. Apie mūsų regioninius skirtumus pasakojo garsios tautinių juostų audėjos Leonija Malakauskienė bei dukra Sigita Milvidienė. Kiekvienas regionas turi savitą, sakykime, šiek tiek skirtingą spalvų gamą ir ornamentai, kurie yra tokių ornamentų, kurie kiekvienam regione galėtų būti tokie, va, tokie bendralietuviški kažkokie tai. Bet yra tokių, kur, pavyzdžiui, būdingi tik tai tam kraštui. Klaipėdos krašte šimtaraštės juostelės, kur niekur kitur beveik nėra. Yra kai kur kartojasi keletas elementų, o ten per visą juostą eina vos ne visą juostą iš skirtingų elementų ir jos ypatingai siauros. Sakykime, jeigu tai bendrais bruožais dzūkiškos juostos išsiskiria, kad labai daug raudonos spalvos yra ir dar dažnai pasitaiko skirtingos spalvos žalia arba violetinė juostelė per siaura juostelė per rašto vidurį skirtinga. Su valkiečių labai sudėtingi raštai ir daugelis susideda lyg ir iš tokie kaip iš dviejų sukibdyti, iš dvigubų tokių elementų. Aukštaičių juostos Aukštaitijoje ir Žemaitijoje mažiausiai yra austų juostų rinktinių. Žemaitijoje aplamai juostos nėra labai paplitusios, o Aukštaitijoje daugiau pintinės juostos, bet, sakykime, irgi daugiausiai tada galima va, tokios tamsiau šiek tiek raudonas spalva Aukštaitijoje. Ir dar yra toks išskirtinės juostos, kur yra vienas siūlas juodas, kitas raudonas. Bet kur niekur kitur jokiam kitam regione šito nesutiksi. Nu, vat, sakau, kiekvienas skirtingas. Aišku, jūs trys, ar ne, audžiat šeimoj dabar kaip ir? Nu, iš suaugusių taip, o iš mažųjų tai dar yra penki audėjai. Trys mergaitės, du berniukai ir visi audžia. Berniukai, ko gero, daugiau irgi negu kad mergaitės. Perduodat irgi tą tradiciją, ne, šeimoj? Nu, vat, sėdi, mokosi, va čia mano... Nu, mažins mato, kaip, kad tą kiti dirba, jiems pasidaro įdomu, kaip čia, kas čia ir... Paprašo, mama, užmesk, noriu, va, dabar čia su tokios spalvos raštu, ar su tokios spalvos raštu mokosi dabar. Apsimesti dar, gal tik tai vienas Augustinas moka,
O austi tai jau, nu, audimai. Čia irgi vaikiškas audimas yra, va, vaikų audimas čia. Čia yra vaikų, kitas audimas, tos mažos audėjos ten kampė stovi. ir visi, manau, kad aus, todėl, kad nebuvo kažkokios specialios pamokos. Tiesiog paprašė, mama, o kada mes galėsim, o kada mums leisi pabandyti. Nu tai kaip neleisi. Tautinės juostos tradicinė ir labai sena lietuvių tautodailės šaka. Kaip jie atsirado ir kaip šis amatas atrodo iš arčiau, vaizdžiai pasakoja Leonija Malakauskienė. Nu tai čia yra tas amatas, tai yra piemenukų darbas. Piemenukai ganykloj, jų stakles atstodavo kojos nykštys ir prie jos mens prisiriždavo kažkaip. Aš detaliai nežinau, nesu mėginus taip, aš jau, kaip sakiau, nuo knygos pradėjau, ant knygos apsimetusi. Knyga gera mokytis, bet jeigu audi ilgą audimą, tai jisai trumpėja. Ir tada iškyla reikalas susitrumpinti tą daiktą, ant kurio audi. Tai knyga, žiūrėk, įsilenkė negražiai ir net jau mokantis, tai jau yra nepatogumas. Tai čia yra patobulintas rėmelis. Galima pailginti, sutrumpinti, įtempti labiau, atleisti, kada pagal poreikį. Tai va ir viskas. O čia dabar išilginiai siūlai yra apmatai, skersiniai ataudai. Susikryžmina apmatai, o juos keičia vanytis, vienaip, čia yra žiotis. Tokie terminai, kaip tikro audimo prie tikrų staklių, tie dalykai yra. Tai va, vienaip įsižioja, o čia kitaip įsižioja, ir taip susikryžmina taudai. Tie apmatai susikryžmina, o taudai ataudus kaišioja įskersai. Ir visas menas, visas mokslas. Labai džiugu žiūrėti, kai tautodailės tradicijos perduodamos iš kartos į kartą. Liaudies meno tęstinumas ir įtvirtinimas įvairiais lygiais yra garantas ateinančioms kartoms. Tautinės savimonės, tautinio identiteto išlaikymas turėtų būti vienas iš svarbiausių mūsų tautos tikslų.